tai, kad garsus dirigentas, nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas atsidūrė KGB agentų sąraše, buvo smūgis jo artimiesiems. Taip, tėvą tardydavo, tėvą kviesdavo jai tos butus visokius ir taip toliau, kuriuose jį tardydavo. Taip, nu, reikalaudavo susitikti, nu, visokiausių ten dalykų būdavo ir taip toliau, bet jis man garantavo, aš niekur nesu padėjęs savo parašų. Tai palaukit, jeigu tave kviečia tardyti, tai tu dabar agentas? Paviešintame sąraše ir dar viena garsi pavardė – legendinio aktoriaus Donato Banionio, kuris buvo užverbuotas dėl kontaktų su užsienio lietuviais. KGB agentų sąrašą internete paviešino gyventojų ir rezistencijos tyrimo centras. 5 metus maždaug kas porą savaičių buvo skelbiama po 20 naujų pavardžių. Viešinti sąrašai pareigojo įstatymas. Čia nėra toks atvejis, kad mes kažkaip ėmėm ir žinom žmonės, kažkuo išskyrėm ir paskelbėm. Tiesiog jie buvo ten įrašyti ir mes paskelbėm, kaip ir visus kitus, ar mes padariau elgtumėms, jeigu mes būtume, jeigu žymesnis, tai uždengiam, jeigu eilinis koks žmogus, tai mes jau būtent jį paliekam. Pasak istoriko Arvido Anušausko, pavardė KGB agentų sąraše dar nieko nepasako apie asmens tikrąją veiklą. Sąraše yra ir žmonės, kuriuos buvo bandoma verbuoti, bet nepavyko. Ten yra nuo ūkininko iki mokslininko, pačių įvairiausių profesijų žmonės. Kodėl sudarinėjo tą sąrašą? Spėju, kad sudarinėjo, kadangi vyko bylų naikinimas tuo metu, 87-9 metais, sudarinėjo sąrašą bylo, kurios turi kažkokią vertę, bet tai nereiškia, kad visi tie žmonės, visi 100% buvo ištikimi šitai organizacijai. Pripažįstama, kad menininkams KGB skyrė ypatingą dėmesį. Jeigu tarp darbininkų ten užtekdavo vieno agento, kad jisai praneštų, kaip tie tenai, ką galvoja daug maž, tai grupiai menininkų ar sakykime, mokslininkų reikėjo daugiau tokių žmonių, kurie detaliau tas pažiūrės išnagrinėtų ir informuotų atitinkamas, reiškia, jų tarnybas. Pavardės paviešinės centras sako, tai visuomenės apsivalymas. 1500 prisipažinusių bendradarbiavę su KGB įslaptinti dar 75 metams. Visi prieš įstatymą turi būti lygus. Jeigu mes viešiname visus, jeigu neviešiname, reiškia, mes neviešiname nieko. O dabar šiuo atveju centras, sakyčiau, veikia kaip tam tikra politinė institucija, kuriai kažkas tarsi kelia uždavinius ir jinai, va, sakykim, labai keistas, bet laikas paviešinimo. Tai yra Respublikos 100 metų artėja. KGB veiklos viešinimo tikslas yra parodyti, kaip jų veikla, kaip jie naudojasi kiekvieno asmeniu. Sakysime, Saulius Sondeckis norėjo pasimatyti su tėvu, kaip yra labai natūralu. Ir jie darė viską, aišku, jie jį spaudė. Viską, kad kažkiek per jį paveiktų Amerikoje gana aktyviai veikianti jo tėvą. Per 1500 KGB agentų sąrašą paskelbęs genocido rezistencijos tyrimo centras pripažįsta, kad sąrašą reikia vertinti kritiškai. Ne visų agentų darbas buvo vienodas. Reporterė Kristina Ramanauskinė, Vilnius.